Prisėlinu, na ką, ir vėl susitikome, šiandien pradedu savo vlogą vonioje, kaip matote, keičiu savo įvaizdį, užsiauginau barzdą, taigi dabar nuo šiol visus savo uždirbtus pinigus investuosiu į barzdą, reklamuosiu vien barzdas, barzdų priemonės, barzdų visokius kremus, taigi prašom teikti pasiūlymus, gerai, užteks juokų. Iš tikrųjų, tai šiandien keliausim į Dermacy trasą, vyksta supermoto varžybos, pafilmuosime ten, nufilmuoti bandysim įdomios medžiagos, manau turėtų jums patikti. Ir šį savaitgalį dar planuoju nuvykti į Bubius prie Šiaulių, ten yra dviračių trasa ir ketinu pafilmuoti vlogą apie dviračių sportą, apie trasą, jį tikiuosi patiks jums. Aš mačiau keturračius, šį kartą daugiau dėmesio keturračiams skirsiu. Labą dieną. Labą dieną. Kokios kubatūros jūsų keturratis? 700. O čia visi vienodos kubatūros? Ne, 450 pagrindė čia. Darbai vyksta, visi ruošiasi. Na, dar matau vieną mišką motociklėlių, einam apžiūrėsime. Čia, kaip manote, įvairių grupių yra. Ir galingi, ir silpnesni. Ir dvitakčių, ir keturtakčių įvairių čia yra. Stebiu treniruotės ir galiu pasakyti, esu labai nustebęs. Labai blogas sukibimas, galiniai ratai motociklus slidinėja, kadangi temperatūra rudenį yra vėsesnė, tai labai yra sunku šildyti padangas iki reikiamos temperatūros. Taip pačios varžybos tampa daug pavojingesnės. Staigmenėlė, keturračių treniruotės ir varžybos vyks ir mišrė trasa. Tai tikrai nustebęs esu. Šito tikrai nesitikėjau. Pabandykim pafilmuoti su plačiu objektyvu. Kokybė gal nebus stulbinanti, bet turėtų daugiau paimti vaizdo. Eit savo, čia žiūri. Čia yra gan pavojinga iš tikrųjų. Ir tie keturračiai, kadangi yra daugiau skirti plentų, tai jie gan kieti. Važiuokite jau. Važiuoklė jau gan kieta yra.
Nu, nepatikėsiu, susitvarkiau akreditaciją, galėsiu dabar eiti trasą visur, kur yra draudžiama filmuoti, tik tai tiek sužinojau, kad negalima kelti dronų. Tai einu ieškoti lemenės ir keliausim į trasą, filmuosime viską iš arti šiandien. Apžiūrėsim visą trasą. Čia yra smagioji dalis trasos. Didžiausią dalį laiko filmuosiu būtent šią trasą. Būtent šią trasos atkarpą. Nes labai ekstremali. Pavyks užfiksuoti daug gerų kadrų. Apžvelkime trasą šiek tiek. Už mano nugaros, kaip matote, yra mažesni kalneliai. Aš esu būtent dabar purvo trasos viduryje. O šitoj pusėj trasos yra galinga dvigubo rampa. Turėtų būti labai daug adrenalino, labai smagu. Bus stebėti, nes dabar važiuos galingesni motociklai. Kvalifikacinis važiavimas, taigi stebėsim iš kitos trasos pusės. Šitą lemenę tai atrodo kaip iš kelių tarnybos būčiau. Parėjau automobilį pavalgyti, pavalgiau, prasidėjo lietus, laukiu kol nurims ir eisime toliau filmuoti. Labai įdomu, kaip bus finaliniai važiavimai, ką jie parodys, nes netgi kvalifikacija tikrai buvo įspūdingų šuolių ir visokių nesklandumų, tikrai labai įdomios varžybos. Daugiau nei 5 minutės. Ir čia Matas Leckas grinta nuo motociklo. Grįžta greitai ant savo plieninio žirgo ir tęsia lenktynes toliau. Ir oficialus teisėjų sprendimas pasiekė mano ausis, jog bekelė visoms klasėms yra nuimta. Taigi,
Na, prasidėjo labai stiprus lietus, keliauju namo. Jeigu patiko šis video, prašau prenumeruokit mano kanalą ir susitiksime kitose video.